Sveiki, šiandieną Liepos 30 diena atvežiau 72 jauniklius į treniruotę, 14 km tiesią liniją prie Čiobiškio. Viršui matome patinukus, apačioj patelės, visi 19 metų jaunikliai. Pučia gaivus vėjukas rytų, šiaurės rytų, plius 19, 10.00 ir leisim. Matom dangus apniukęs, kur ne kur prošvaistės tokios. Praeita treniruotė buvo 7 km, dabar 14. Toliau negaliu pavežti, nes Čiobiškis neturi tilto, turi keltą. Tai neris. O jie dabar kaip tik skrenda virš miškelio, ten Čiobiškio miestelis. Vienas atsilieka. Vėjas nestiprus, bet skristi jam prieš vėją šiaip šiek tiek. Taip, pasislėpė už šiestos. Išlindo, iškylo aukštai. Na, labai aukštai iškylo. Kompaktiškam būry skrenda visi kartu.
nežinau, ar matot. Kol kas suka ratus. Na, o anas kryptimi. Tenai reiktų ir skristi. Ten toliau miškas. Na, bet kaip nors. Taip, tai. Palinkėsim gerą skrydžią namo. Ir noriu išleisti laukinuką tokį. Labai įdomu. Jisai yra, vat jeigu pasižiūrėti, su koduku. Ir jauniklis visiškai įlindo pas mano paukščius. Va, koksai paukštis. Smulkutis, jaunikliukas, greičiausiai patelė. Perlinė makim ir dar šiek tiek kojytės apžėlė. Na, gal jisai čia susiras kažkur čiobiškio pylinkėse namus. Javai nu pjauti. Laukose pribėrėja grūdų. Tegul gyvena. Tai tie Gediminas. Dėkui, kad žiūrite iš Čiobiškio. Taip, paskrydo du pirmi balandžiai. Turim 10.48 net, o kur kiti skraido. Jo, du atsiskyrė įdomiai. Kas čia bus per treniruotę, žiūrėsim toliau. Laukiam, einam. Kalbėjau telefonu, nepamačiau, iš kurios pusės jie čia pasirodė. 5. treniruotė. 14 km tiesią liniją Čiobiškis, Bogaslaviškis. Na, pasirodė būrys. Iš rytų, reiškia, kažkur šonu buvo praskrydę greičiausiai. Nes leidau, tai aš iš pieto turiu. Jo, ilgai jie čia 50 minučių skrydo tuos 14 km nuo paskraidinos.
Einam. Einam. Nu, neskubau užėti, nors nelesinti ryte. Vakar vakare gerai prilėsė. Vakar du kartus leidau ryte ir vakare čia prie namų skraidyti. Einam. Čia termometras rodo 23 laipsnius, na, bet čia praktiškai ant saulės. Tai tiek tokia treniruotė. Liepos 30 diena, Čiobiškis, Bogaslaviškis, 14 km tiesią liniją, balandžiai žiūri viršų, štai dar vienas da skrydo. Dėkui, kad žiūrite, Gediminas. Iki.